Atseit Lietuvos krepšinio lygos rungtynės tarp Vilniaus Ryto ir Alytaus Sinteko Dzūkijos. Na, daug kalbama apie šias rungtynės, kad šiandien yra akivaizdus favoritas Vilniaus Rytas. Dzūkija beje atvyko, na, nepuolė. Ir veržtėsi, nes paprastai dairosi iki komandos draugus, tai palengvina varžovo gynybinės užduotis. Tai vienas būtų gerojo krepšinio. Taigi, jeigu jie įsimetės nuo pat rungtynių pradžios, gali būti intrigos ir daugiau nei prognozuojama. Ekonas pastarojame. Arnas Bukevičius traukia į priekį, perdavimas į kraštą čia. Žinoma, Grusas gali pataikyti iš toli. Šį kartą verčiasi ir dar kartą tai daro sėkmingai. Gerbėžas. Kolico perdavimas ir Pikempopas netaiklus. Šį kartą Kvedaravičiaus sprendimas. Švedės. Netaiklus sprendimas. Ima kamuolį Rytas. Geras perdavimas į priekį ir dėjimas iš viršaus. Kidalis. Kolicas nepataiko. Ir Servydės greitą ataką atgal, Bičkauskai prieš tai du pataikė, o Kirkūnas, Žuvalis atgal, Danisevičius, karštas jis ir toliau, tritaškis Danisevičiaus taiklus. Ir taip pat Servydės rungtyniauja, geras perdavimas čia, Benčius prie 3 taškų zonos, Giedraitis meta ir pataiko iš toliau. Tas lankas įtraukė, norėjo pats atakuoti, norėjo sužaisti gražiau, bet nieko nepavyko. Kvedaravičius galvoja, jeigu jis pagraudo vidurio korėjo pozicijoje. Ir metimas iš toli pataiko. Eimantas Bendrius. Beveik nedengiamas metimas, žiūrėk, Rusas, kai nori, gali gerai pasiginti, sustabdė Kolicą. Čia vėl geras perdavimas ir dėjimas iš viršaus, Kubelis jau antrą kartus. Rusas ir Benčius, toks yra Ryto penketukas, tolimas metimas, Benčius ir toliau sėkmingai. Atakuoju nesiekia, bet jis vėl čempionate, greito kontrataka ir Johnson Collinsas. Pusėje taip pat netaiklus metimas, greito ataka, Būvis taptelė, Geibos Devon, tolimas metimas taiklus. Ir kovoja Kubelis dėl kamulio, jis atitenka Dzūkams. Dėvo prasiveržimas. Ekovičius ima kamuolį nuo galvos Kubeliui. Ir 15-16 dienomis vyks Klaipėdoje. O čia grąžinamas kamuolys prie 3 taškų zonos, kur puikiai rungtyniauja. Reikia vertinti kiekvieną varžovą. Dėvo dar kartą įstovi, dar kartą taikliai Geibas Dėvo. Kolicas. Kauskiai pražanga. Krašte šokdina savo varžovo Benčius, dar kartą iškori 3 taškai, taigi 3 atakų. Eimantas Benčius. Greita ataka ir Arnas Bukevičius skrajoja. Plačiai išsidėsto Vilniečiai, palieka erdvės. Giedraičiui žaisti 1 prieš 1. Atšoka atgal Karolis ir pelno taškų. Ir praranda kamuolį, perima į Kolicą, Aidi Sirena. Fiksuojanti tikrai netokia ir lengva. Ryto pergalė 98-85, pagarba ir Vladimirui Romičiui ir jo vadovaujamai komandai, kuri metė gana rimtą iššūkį. Akivaizdė šio mačo favoritas.